toks truputėlį vaikiškas. Mažai mergaitį padavanojo vežliuką ir jinai iš džiaugsmo žaidė su to vežliuku vieną dieną, antrą dieną visai varto, trečią dieną, trečią dieną ateina pas mamą, sako, verkdama, sako, mama, vežliukas numirė. Nu, akurat, tik tai tas šarvas, vežliuko nėra, ašaros, kliksmas. Mama sako, nu, palauk, nu, tu nesinervuok, nu, tai gerai dabar, nu, padarysim šerminis vežliukui, reiškia, padėsim į kažkokią tai dėžutę, po to nupirksim torto, nupirksim limonado, sukviesim svečių ir padarysim iškilmingą paminėjimą vežliuko mirties. Ir staiga vežliukas taip guliai iš galvutė iš to šarvo išlenda. Ir mama sako, palauk, taigi vežliukas gyvas. O mergaitė taip prašas. O tai torto, o tai, pala mama, galima aš jam galvą nusuksiu.